3, 2, pradedam. Atrodo, kad dabar tu bandai tiesiog kas tau pirštus. Vaizdas vadinasi, imkit mane ir skaitykit. Хуярис, айди той науяка, сай нам кефиро шаут. Я правда бегам давай. Рэмдэй. What the fuck? Ką palinkėsi žiūrovams šventų kalėdų ir naujų metų proga? Jei kada jums pasiūlės filmuotis naujame metų žiburėlyje, nesutikite. Aš turiu draugą, kurį mačiau vieną vienintelį kartą savo gyvenime. Jis paskaitė man mažojo princo ištrauką. Aš irgi jums norėčiau paskaityti šią ištrauką. Labą dieną, tarė lapė. Labą dieną, mandagiai atsiliepė mažasis princas, bet atsisukęs nieko nepastebėjo. Aš čia, pasigirdo balsas, po obelimi. Kas tu tokia, paklausė mažasis princas. Tu labai daili. Aš esu lapė, tarė lapė. Eik šiandien, pažaisime, pasiūlė mažasis princas. Man labai liūdna. Aš negaliu su tavim žaisti, tarė lapė. Aš neprijaukinta. A, atsiprašau, tarė mažasis princas. Tu pagalvojus pridūrė. O kas yra prijaukinti? Tu ne iš čia, tarė lapė. Ko tu ieškai? Aš ieškau žmonių, tarė mažasis princas. Kas yra prijaukinti? Žmonės, tarė lapė. Turi šautuvus ir medžioja. Tai gerokai varžo. Be to, jie laiko vištas. Jomis ir tiesirūpina. Tu ieškai vištų? Ne, tarė mažasis princas. Aš ieškau draugų. Kas yra prijaukinti? Tai jūs neužmiršta savo, kad tarė lapė. Tai reiškia užmėgsti ryšius. Užmėgsti ryšius? Žinoma, tarė lapė. Tu man dar esi berniukas, panašus į 100 000 kitų berniukų. Ir tu man nereikalingas. Ir aš tau nereikalinga. Aš tau esu lapė, panašiai 100 000 lapė. Bet jei tu mane prijaukinsi, mudu būsime vienas kitam reikalingi. Tu man tada būsi vienintelis pasaulyje. Aš tau būsiu vienintelė pasaulyje. Pradedu suprasti, tarė mažasis princas. Yra viena tokia gėlė, man rodos, į mane prisijaukino. Galbūt, tarė lapė, žemėje būna visokių dalykų. O, tai visai ne žemėje, tarė mažasis princas. Lapė atrodė labai susidomėjusi. Kito planetoje? Taip. Ar toje planetoje yra medžiotojai? Ne. Tai įdomu, o vištų? Ne. Niekad nebūna viskas kaip reikia, atsiduso lapė. Tačiau jį grįžo prie savo minties. Mano gyvenimas labai neįvairus. Aš medžioju vištas, o žmonės medžioju mane. Visos vištos tarp savęs panašios, ir visi žmonės tarp savęs panašios. Taigi man truputį nuobodu. Bet jei tu mane prijaukinsi, mano gyvenimas nušvis lyg saulė. Aš pažinsiu tokį žingsnių garsą, kuris skirsis nuo visų kitų. Kiti žingsniai verčia mane lysti į žemę. Tavo žingsniai mane išvaidins lauk iš urvo kaip muzika. O be to žiūrėk, matai, ten javų laukas. Tonus aš nevalgau, iš javų man jokios naudos. Javų laukai man nieko neprimė. Tai liūdna. Bet tavo plaukai yra aukso spalvos. Tai kaip bus puiku, kai tu mane prijaukinsi. Aukso spalvos javai man primins tave ir man bus malonu klausytis vėjo šiurenimo javuose. Lapė nutilo ir ilgai žiūrėjusi į mažą princą tarė. Prašau, prisijaukink mane. Labai norėčiau, atsakė mažasis princas. Bet kad neturiu daug laiko, reikia susirasti draugų ir susipažinti su daug visokių dalykų. Susipažinti gali tik su tais dalykais, kuriuos prisijaukini, tarė lapė. Žmonės neturi laiko ko nors pažinti. Jie nusipirka viskas jau gatavo iš prekybininkų. Bet kadangi nėra prekybininkų, iš kurių galima nusipirkti draugų, tai draugų žmonės ir neturi. Jei nori turėti draugą, prisijaukink mane. Kaip tai padaryti, paklausė mažasis princas. Reikia būti kantriam, tarė lapė.
Iš pradžių atsisėsiu ant žolės, va šitai, trupučiuką toliau nuo manęs. Aš tave žiūrėsiu akies krašteliu ir tu nieko nesakysi. Kalba nesusipratimų šaltinis, bet tu galėsi kasdien atsisėsti vis arčiau. Mažasis princas rytojus dieną atėjo vėl. Geriau būtų buvę ateiti tą pat valandą, tarė lapė. Jei tu ateidinėsi, pavyzdžiui, 4 valandą popiet, tai jau nuo 3 valandos aš imsiu jaustis laiminga. Kuo toliau, tuo laimingesnė aš jausiuos. 4 valandą jau pradėsiu jaudintis ir nerimauti. Sužinosiu, kiek atsieina laimė. Jei tu ateisi bet kada, tai niekad nežinosiu, kada man pasipuoš širdį. Reikia laikytis apeigų. Kas yra apeigos? Tai taip pat jau seniai užmiršta sąvoka, tarė lapė. Tokia, kurios dėka viena diena skiriasi nuo kitų dienų, viena valanda nuo kitų valandų. Štai pavyzdžiui, mano medžiotojai laikosi apeigų, 4 dienais jie šoka su kaimo merginomis, todėl 4 dienis man puiki diena, nueinu iki pat vynuogyno. Jei medžiotojai šoktų bet kada, dienos būtų panašios viena į kitą ir aš neturėčiau atostogų. Taigi mažasis princas prisijaukino lapę ir kada atėjo išsiskirimo valanda, lapė tarė. Tu pati kalta, tarė mažasis princas. Aš tau nelinkėjau nieko blogo, bet juk norėjai, kad tave prisijaukinčiau. Žinoma, norėjau, tarė lapė. O sakai, verksi, tarė mažasis princas. Žinoma, verksi, tarė lapė. Tai nieko nelaimėjai. Vis tiek laimėjau, tarė lapė. Sakiau, dėl jų spalvos. Ir ji pridūrė. Nuėk vėl pažiūrėt rožę. Suprasi, kad tavo yra vienintelė pasaulyje. Paskui grįši su manim atsisveikinti. Ir aš taip pasakysiu vieną paslaugą. Aš asis princis nuėjo vėl pažiūrėti rožių. Jūs visai nepanašius su mano rožiu. Jūs dar niekas, tarė jis jums. Ne vienas jūsų neprisijūkino, ir jūs ne vieną neprisijūkino. Jūs tokios, kaip buvo mano lapė. Ji buvo lapė, kaip 100 000 kitų. Bet aš su ja susibičiuliavau, ir ji dabar yra vienintelė pasaulyje. Ir rožės labai susidrovėjo. Jūs gražios, bet jūs tuščios, kalbėjo jūs toliau, dėl jūsų neverta mirti. Žinoma, apie mano rožį koks praeivis manytų, kad panašiai jūs, bet jį viena brangesnė už jūs visas todėl, kad aš ją laiščiau, todėl, kad ją apvažiau gaubtų, todėl, kad ją atitvėriau širmą, todėl, kad nurankiau nuo jūsų vikšrus, palikis 2 ar 3, kad būtų peteliški. Be to, klausimėlausi, kaip jis skundžiasi, gėrėsi, jis naktyliai. Mano rožė. Ir sugrįžęs prie lapės jis tarė. Lik sveika. Lik sveikas, tarė lapė. Štai kokia mano paslaptis, ji labai paprasta. Matyti galima tik širdimi. Tai, kas svarbiausia, nematoma akimis. Tai, kas svarbiausia, nematoma akimis. Pakartojo mažasis princas, norėdamas geriau įsiminti. Tavo rožė tau tokia brangi todėl, kad tu jai skiri tiek laiko. Mano rožė man brangi todėl, pakartojo mažasis princas, norėdamas geriau įsiminti. Žmonės pamiršo šią tiesą, tarė lapė. Bet tu neturi jos pamiršti. Pasidarai amžinai atsakingu už tą, su kuo susibičiuliauji. Mėly žiūrovas, atsisveikindamas su jumis paskutinį kartą šiais metais, noriu palinkėti jums šiltų gražių švenčių, kad kiti metai būtų 100 000 kartų geresni negu praeitai. Ir kad jūs prisijaukintume lapę arba rožę, arba jinai prisijaukintų jūs. Su kalėdom! Dar kartą greitai, prašau. Net negaliu. Nežvenkit!